Labas, esi pradantysis slidininkas. Turbūt turi begalį klausimų, kaip lengviau valdyti slides. Visus šiuos klausimus aš pasistengiu atsakyti. Ir tuos atsakymus sutalpinau į online mokymų programą, kurią gali rasti užėjęs į mano profilį. Tiesiog užsuk į profilį, paspausti nesančią nuorodą ir rasti daugiau informacijos, ką ir kaip reikia daryti toliau. Iki.